Ugnikalnių, kuris mėgaujo 700 tūkstančių metų suaktyvėjimas artimuosiuose rytuose, galingi žemės drebėjimai pietryčių Azijoje, anomalūs fluidų išsiveržimo židiniai jūrų dugne Antarktidoje, kas gali vienyti visus šios reiškinius skirtinguose pasaulio kampeliuose. Apie tai ir apie svarbiausius praėjusios savaitės klimato įvykius žiūrėkite šioje laidoje. Prancūzija. Spalio 10-ąją Valdoazo departamentą netoli Paryžiaus nusiaubė mirtinas tornadas. Jis praūžė per kelias savivaldybės, palikdamas po savęs rimtus sugriovimus. Apverstas mašinas, nuplėštus stogus, išverstus medžius ir apgadintas elektros perdavimo linijas. Dėl to buvo sutrikęs eismas vietos keliuose, o be elektros liko apie 1700 vartotojų. Gyventojai, kurių namus nuniokojo vėjas, buvo apgyvendinti sporto salėje. Ermono savivaldybės statybvietėje nuvirto 3 dideli kranai, kurie sutraiškė automobilius ir apgadino netoliese esančius pastatus. Žuvo 1 žmogus, dar 9 buvo sužeisti, iš jų 4 kritinės būklės. Europos pavojingų oro reiškinių departamentų bazės teigimu, Ermone susiformavęs tornadas klasifikuotas kaip F2 pagal tarptautinę Fudžito skalę. Tai atitinka 180–220 km/h vėjo greitį. Tokie reiškiniai Valdoazo departamente yra reti. Paskutinis čia susiformavęs tornadas buvo mažesnio intensyvumo ir įvyko prieš daugiau kaip 20 metų. Meteorologai taip pat pranešė, kad tuo pačiu metu dar vienas sūkurys buvo užfiksuotas Chaumont-en-Vexin komunoje, tačiau žala nuo jo buvo gerokai mažesnė. Naujoji Zelandija. Spalio 21-ąją stiprūs vėjai ir smarkios liūtys tapo priežastimi, dėl kurios Naujojoje Zelandijoje buvo uždarytos mokyklos ir nutrauktas elektros tiekimas. Buvo atidėti arba atšaukti skrydžiai, o audra sustabdė keleivinių keltų judėjimą. Kai kurie valstybiniai greitkeliai buvo uždaryti dėl potvynių ir nuošliaužų. Šiaurės saloje Hokso įlankoje vėjas apvertė sunkvežimį, dėl to buvo sužeistas 1 žmogus. Pavojingos oro sąlygos sukėlė chaosą šalies sostinėje Velingtone. Vėjo greitis pasiekė uragano lygį, viršydamas 33 metrus per sekundę. Vienoje miesto sankryžoje galingas vėjo gūsis nupūtė moterį nuo važiuojamosios kelio dalies. Jos krepšys ir daiktai išsibarstė visas pusės. Laimė, automobiliai spėjo sustoti. Miesto parke, Viktorijos kalnų šlaite, vienoje populiariausių poilsio vietų, nuo stipraus vėjo lūžusi medžių šaka mirtinai sužalojo vyrą. Nors Velingtonas laikomas vėjuočiausiu Naujosios Zelandijos miestu, garsėjančiu stipriais švilpiančiais audros vėjais, šį kartą jų galia buvo beprecedentė, net vietinių gyventojų akimis. Bolivija. Spalio 16-ąją smarkus lietus su kruša padarė milžinišką žalą Tarikos miestui ir jų apylinkėms. Galingi vandens srautai sugriovė teritorinio planavimo departamento pastatų sieną, taip pat nukentėjo centrinė turgavietė. Vos per kelias minutės miestų gatvės ir aikštės buvo apsemtos, padengtos storų ledo sluoksniu, kai kur krušos sankopų siekė beveik 2 metrus. Ant stogų susikaupęs ledas buvo toks sunkus, kad kai kurie stogai neatlaikė. Sugriuvo regioninės ligoninės, kelių mokyklų ir darželių stogai. Kaimo bendruomenėse Cercado provincijoje stichija sunaikino pasėlius ir atnešė didelį nuostolį ūkininkams. Brazilija. Spalio 18-ąją stiprūs iki 100 km/h vėjai užgriuvo kelis pietų ir pietryčių Brazilijos regionus, sukeldami elektros tiekimo sutrikimus ir pastatų apgadinimus. Santa Katarinos valstijoje be elektros liko apie 37 000 vartotojų. Labiausiai nukentėjo valstijos sostinė Florianopolis. Čia vėjo gūsiai siekė 90 km/h.
Vaikų futbolo turnyrų metu vėjas pakėlė į orą milžinišką palapinę ir sviedė ją ant žemės šalia aikštės, sukeldamas paniką tarp žmonių. Renginys buvo nedelsiant atšauktas. Dar vienas incidentas įvyko San Paulo valstijoje. Tarptautinio paplūdimio teniso turnyrų metu Ribeiro Preto mieste vėjo gūsis nuplėšė stogą nuo žiūrovų tribūnos. Sužeisti 9 žmonės, vienas iš jų sunkiai. Metano mieste audra išvertė medžius ir nuplėšė dalį stogų nuo medicinos įstaigos. Tuo metu Monte Aprazivel mieste dėl sugriuvusios scenos ir palapinių buvo atšauktas muzikos festivalis Aviva Monte. Filipinai. Nuo spalio 18-osios tropinė audra Fengshen smogė šiauriniams ir centriniams Filipinų regionams, sukeldamas smarkias liūtis, potvynius ir nuošliaužas. Po stichijos smūgio atsidūrė Lusono, Visajų ir Mindanao salos. Daugiau nei 22 000 žmonių buvo priversti palikti savo namus ir glaustis laikinose prieglaudose. Buvo uždarytos kelios nacionalinės magistralės, atšaukta per 10 skrydžių, o 2 provincijose užfiksuoti didelio masto elektros tiekimo sutrikimai. Bukindono provincijoje Mindanao saloje po smarkaus lietaus įvyko galinga nuošliauža, dėl kurio sugriuvo dalis nacionalinės magistralės. 4 juostų kelio atkarpa įgriuvo į gilų griovį. Po nuolaužomis buvo rasta triratė transporto priemonė. 2 jos keleiviai laikomi dingusiais be žinios. Kelias buvo uždarytas, o vairuotojams nurodyti aplinkiniai maršrutai, pralyginantis kelią mažiausiai 60 km. Dar viena tragedija įvyko spalio 19. Kesono provincijoje. Audros metu milžiniškas medis užvirto ant bambukinio namo, visiškai jį sunaikindamas. Žuvo 5 vienos šeimos nariai, tarp jų 2 vaikai. Išgyveno tik vienas paauglys. Iš viso šalyje audra nusinešė mažiausiai 7 gyvybės. Malaizija. Spalio 15 stipri audra smogė Kuala Langato apygardai Selangroto valstijoje. Vienos nukentėjusios kaimo bendruomenės seniūnas pasakojo, kad stichija užklopo netikėtai. Dangus buvo giedras ir niekas nesitikėjo, kad per 5 minutės vėjas sunaikins 10 namų. Pasak jo, tai buvo baisiausia tragedija per pastarosius 50 jų kaimo metų. Audra sukėlė galingą tornadą, kuris nuplėšė namų stogus, sugriovė sienas ir tvoras, susuko metalo konstrukcijas į mazgus. Vėjas išvertė medžius ir elektros stulpus. Pradinėje mokykloje sugriuvo dalies stogų konstrukcija, kilo panika tarp mokinių. Sužeista 11 vaikų, 2 iš jų rimtai. Pastatas buvo pripažintas avarinės būklės, o 1500 mokinių perkelti į nuotolinį mokymą. Audra taip pat sugriovė vietos įstatymų leidybos koordinatoriaus biurą, po kurio nuolaužomis liko moteris. Laimei gelbėtojai ją greitai išlaisvino ir nugabeno į ligoninę. Iš viso apgadinta daugiau kaip 40 namų, 6 mokyklos ir sporto salė. Didelės žalos patyrė ir pramoninė zona. Iranas. Taftano, Strato ugnikalnis esantis Irano Sistano ir Beludžistano provincijose netoli Pakistano sienos, daugiau kaip 700 000 metų buvo laikomas užgesusiu. Tačiau šių metų spalį paskelbtas tyrimas parodė, kad jis rodo aktyvumo požymius. Tarptautinė mokslininkų komanda iš Kinijos, Vokietijos ir Ispanijos, naudodamiesi palydoviniais stebėjimais, užfiksavo, kad kalno viršūnė pakilo 9 cm vos per 10 mėnesių. Nuo 2023 metų Liepos iki 2024 metų gegužės. Tuo pat metu fumoraliniai dujų išmetimai siekia iki 20 tonų per dieną, o tai rodo, jog ugnikalnis vis dar išskiria magminės dujas. Tai, kad Žemės paviršius negrįžo į pradinį lygį, reiškia, kad slėgis viršutinėje hidroterminėje sistemoje išlieka aukštas. O freatinių arba magminių išsiveržimų rizika Taftano viršūnėje išlieka reali. Įdomu tai, kad ši deformacija nebuvo lydima nei kritulių, nei seisminių virpesių, kurie dažniausiai būna tokių reiškinių priežastis. Tai rodo, jog Taftano nerimo šaltinis slypi jo viduje. Mokslininkai mano, kad priežastis gali būti karštų skysčių ir dujų kaupimasis hidroterminėje sistemoje arba laikinas magmos įsiskverbimas.
Seisminis aktyvumas. Praėjusią savaitę planeta vėl supurtė galingų žemės drebėjimų seriją, kurių stiprumas siekė 6 ir daugiau balų. Laimė, nei vienas iš jų nesukėlė cunamio ir nepareikalavo žmonių aukų, tačiau neįprastai dažni stiprūs drebėjimai kelia nerimą ir laiko šių regionų gyventojus nuolatinėje įtampoje. Spalio 16-ąją Papua provincijoje Indonezijoje įvyko 6,6 balų stiprumo žemės drebėjimas, kurio epicentras buvo Sarmi rajone. Buvo smarkiai apgadinta 10 pastatų, gyvenamieji namai, kelios bažnyčios, turgūs ir infrastruktūros objektai. Spalio 17 rytą Surigano del Nortis provincijoje Filipinuose įvyko 6 balų stiprumo žemės drebėjimas. Jis tapo tęsinys drebėjimų serijos, sukrėtusios archipelagą nuo rugsėjo pabaigos ir sukėlė dalinius pastatų pažeidimus. Padidėjęs seisminis aktyvumas taip pat fiksuojamas Dreiko sąsiauryje. Spalio 10-ąją čia užfiksuotas 7,6 balų stiprumo žemės drebėjimas. O po savaitės dar vienas 6,3 balų stiprumo. Svarbu pabrėžti, kad per visą stebėjimų istoriją šiame regione buvo užfiksuoti vos 4 žemės drebėjimai, viršyje 7 balus ir 3 iš jų per pastarosius 6 šių metų mėnesius. Antarktida. Mokslininkai padarė stulbinantį atradimą tirdami jūros dugną Antarktidoje. Roso jūroje, priekrantės zonoje, buvo aptikta daugybė skysčių ir dujų išsiveržimo šaltinių. Anksčiau tokie fluidų išsiveržimo taškai buvo reti, tačiau dabar jų randama vis daugiau, net ir gerai ištirtuose regionuose, kur dešimtmečiais nebuvo jokio aktyvumo požymių. Tyrimams buvo naudojami modernūs metodai. Akustiniai skenavimai iš laivų, povandeninė vaizdų stebėsena ir narų panėrimai. Taip pat nustatyta, kad dujų išsiskyrimo zonose gali susidaryti biologiškai negyvos sritys. Tyrimo rezultatai atitinka duomenis apie didėjantį geoterminį srautą po vakarų Antarktidą, kuri pasireiškia intensyviu ledynų tirpimu iš apačios ir santykinai greitų žemės plutos kilimu kai kuriuose vietose, pavyzdžiui, Amuceno jūroje. Šis procesas sudaro palankės sąlygas dujų hidratų skilimui ir dujų išsiskyrimui, kas gali būti susijęs su naujai atsirandančiais fluidų šaltiniais jūros dugne. Jeigu pažvelgtume giliau į tuos klimato įvykius, kuriuos ką tik matėte, pamatytume, kad tai to paties procesų pasireiškimai. Tas procesas tai stiprėjantis planetos magminis aktyvumas. Pagal ALLATRA mokslinės grupės pateiktą matematinį modelį, dabar Žemė išgyvena etapą, kai planetos branduolys gauna papildomos energijos. Ji perduodama mantijai pertekliniai šilumos pavidalu, kaitindama magmą, darydama ją vis karštesnę ir judresnę. Dėl to magma ima plėstis. Ji ardo vidinės struktūras, pildo senus kanalus ir ertmes. Šis slėgis perduodamas į litosferos plokštes ir mes matome augantį seisminį aktyvumą net tuose regionuose, kur anksčiau jo nebuvo. Kasdien 5 balų žemės drebėjimai tapo įprastu fonu, o pastaruoju metu stebimas nuoseklus 6 balų ir stipresnių drebėjimų augimas. Situaciją dar labiau pablogino pasaulio vandenynų tarša mikro ir nanoplastikų, kurie pažeidžia jo šilumos laidumą. O juk vandenynas tai natūrali planetos aušinimo sistema. Dabar jau gebėjimas pašalinti šilumą nuo įkaitusių plokščių silpnėja, o tai tiesiogiai prisideda prie klimato ir geodinaminių kataklizmų stiprėjimo. Taigi, procesą vykstantį po mūsų kojomis galima palyginti su verdama uždaryta talpa, mūsų planetos pluta. Kaip manote, kas nutiks, jei įmestumėte į ugnį užantspauduotą butelį su vandeniu? Po kurio laiko jis susprogs. Tačiau šiandien tokį neigiamą scenarijų galima ne tik numatyti, bet ir užkirsti jam kelią. Mes galime valdyti ugnikalnių aktyvumą, pavyzdžiui, per planuojamą dujų išleidimą, vadinamą degazaciją, kuriant dirbtinių slėgio mažinimo kanalų Žemės plutoje. Visa tai teoriškai įmanoma jau šiandien. Tačiau pagrindinė problema ne technologijose, o mumise pačiuose. Kaip žmonija mes turime viską, išskyrus ko gero vieną dalyką – sveiką protą, kad panaudotume turimas žinias. Šiandien svarbiausia – atsakomybė. Kiekvieno žmogaus sąmoningumas ir blaivus požiūris į tai, kas vyksta.
Jei mes suprantame, kas vyksta, matome dėsningumus ir žinome, kaip to išvengti, bet vis tiek tylime, tai mes tampame bendrininkais to, kas artėja. Kaip perduoti tai žmonėms? Labai geras klausimas. Netylėti.